jūsų komentaras apie šios dienos rungtynes? Svarbiausia buvo vyrus prikelt psichologiškai, o tai geriausia duoda, aišku, pergalę. Tai iškovo tą pergalę, bet jinai buvo sunkiai kalama ir buvo labai sunkios tokios dienos. Tai, aišku, džiaugiuosi, kad atlaikė tą išbandymą ir parodė gan neblogą žaidimą, ypač puolant, gal pabaigoje per daug anksti atsipalaidavo, tai leido įmesti šiaip taip. Neblogai, daug dėvė, kad taip daugiau žaistų. Pagrindinis akcentas buvo atakuoti varžovus baudos aikštelėje? Mes turim ir tokių žaidėjų. Dabar paskutinės varžybas mūsų aukštaūgiai nelabai kaip sužaidė. Mes negalėjom Dimšos įveikti. Ir mes turim ir atakuojančių žmonių. Aš džiaugiuosi, kad išeina ten ar Eimantas Stankevičius, ar Evaldas, ir šiandien Aurimas. Viskas gerai. Taip, mes skirstėmės truputį, kad išeis jų vienas centras, tai vienoks truputį palimas bus, išeis Petrilevičius, bus kitoks. 18 taškų pelnytų antrų bandymų, 46 iš baudos aikštelės. Vis dėlto dominuoti baudos aikštelėje pavyko? Na, jeigu varžovai leido, tai reiškia pavyko. Vyrai galų gale, sakau, tai blogos buvo varžybos prieš tai, tai truputį dėjo pastangų, tai ko ir džiaugiuosi. Kur, kaip šiandien atrodė Benas Griciūnas, kaip praeitas varžybos, tai diena ir naktis, tai tik tai džiaugtis galiu. Trečiajame kelinyje lyg ir išvaistė, tai jau vienu metu tą turėtą dviženklį pranašumą, kas leido vėl perimti iniciatyvą ar paimti rungtynių kontrolę į savo rankas? Na, visuomet tai būna, kad ten ar pirmauja, arba krenti kokią dobę, kad atsirastų žmogus, kuris sustabdytų ir ieškotų varžovų tokių silpnesnių vietų. Tai aš labai džiaugiuosi, kaip šiandien Aurimas Urbanas sužaidė, kaip žaidėjas. Jis ir tos ramybės, ir pats užatakavo, ir perdavimą padavė toks keidinė blogai. Taip pakeitėm, sakysim, iki tol žaidavo Kevinas Gardy daugiau, dabar Aurimas žaidė. Įnešė tikrai ramybės. Kalbant apie tą patį Aurimą Urboną, jam nedaug trūko iki trigubo dublio. Ar tikėjotės tokio šio krepšininko universalumo, tarkim, prieš sezoną? Taip. Nesakysiu, kad čia aš koks orakulas, bet aš esu jam pasakęs, aš labai džiaugiuosi, kad jis yra mūsų komandoje, nes jis gali žaisti. Ir aš sakiau, kad kartais gaunasi, kad aš siūlau žaidėjui tokias pozicijas išbandyti. Sako, tai niekada nebandęs ir man tada nesmagu, kad nenori jie tobulėti ir išbandyti save gal kokiuose geroje. O jisai buvo tas žmogus, kuris pasakė, treneriu, aš ten toj nacionalinėje lygoje aš esu žaidęs ir ketvirtų numerių daug, ir pirmų, ir centrų yra tekę žaisti. O, sakau, man šitokio žmogaus reikia. Labai noriu universalių žmonių, nes toks dabar krepšinės šio laikinis, kad viską žmonės daro. Ir aukštą ūgį metą, tritaškius ir taip toliau. Po praėjusio pralaimėjimo kalbėjote, kad psichologiškai komanda tuo metu buvo sunkioje būsena. Ar ši pergalė gali suteikti to pozityvo, gali padėti komandai kilti? Be abejo, aš juos puikiai suprantu ir kalbėjom, bendravom, kad nemalonu. Nereikia čia skūstis, kad mums tas tvarkarašys, mes visą mėnesį išvyko žaidžiam. Paskui žaidžiam namuose, tai mums pora žaidėjų iškritę, pavyzdžiui, Antanas Udras šiandien tai buvo naudingas žmogus, o jo nebuvo. 4 rungtynės paskutinės nežaidė. Ir mes tada jau žaidžiam ir namuose, su Lietkabeliu, ir su Dzūkijoje, ir nėra jo. Tai va toksai, kaip juodas periodas, arba tokia banga, tai ką atsakyti žmonėm, jie pralaimė, jiem niekada nesmagu. Tai aš galvoju, džiugu dabar, jiem labai malonu. Tai treneriu, jūsų komentaras apie šio vakaro rungtynės. Labas vakaras, prastos rungtynės, ypač prastos rungtynės gynybui. Tai praleis beveik 100 taškų ir vėlgi tai tas 100 gal ir turėjo būti. Šiauliai jau nemėtė paskutintą ataką. Tai realiai, išskyrus gal momentą trečiam kelinį, kur mes kažkiek tai sugebėjom gynybą grįžti rungtynės, likusios 34-35 minutės gynybai buvo tikrai tragiškos. Ne blogos, o tragiškos. Šiauliai žaidė laisvai, gerai, bet jeigu atvirai visos pozicijos, ką šiandien galėjom atiduoti atidavim, ar tai būtų pick and rollinė situacija, ar žaidimas baudos aikšteliai, ar bet kokia kita, vadinamus stegerius, išbėgimų užtvaros, kamuolius pralaimėjom, tai laimėt rungtynės negalime tikėtis, kai atiduodam viską. Tu normalu, kad tu neapsiginsi iki 40 taškų, bet tu kažkiek tai turi tam tikrus dalykus išsispręsti. Šiandien atvirai neišsisprendėm nieko. Tai
Polimas 84 taškai, tai kaip ir užtektų būti rungtynėse, bet gynyba tai vienareikšmiškai yra didžiulė šiandienos mūsų problema ir tas nepasitikėjimas dabar žaidėjo akise matosi ir prastas rungtynės. Kalbant detaliau apie tas problemas gynyboje, daugiausiai buvo stabdant varžovo priekinę liniją? Ne, aš kaip ir minėjau, visos problemos buvo su krūvoje, jeigu mes viens prieš vieną iš viršaus, vadinkim, nuo perimetro prastai gynėmės, viens prieš vieną, mes prastai stabdėm greitas atakas, 16 atkovotų polime kamolių, leido jiem dominuot baudos aikšteliai. Tai visos iš tikrųjų sferos, tiek metikus paleidom, taip žinom Šaulį, žinom Stankevičių, mes sugebam paleisti juos be didelių pastangų. Vėlgi varžovai irgi kūrė derinius ir daro, bet tie deriniai nebuvo kažkokie kitokie ir nauji. Tiesiog, kaip sakau, tas toks koncentracija ir fiziškumas, nu, iš tikrųjų žiauriai liūdna. Žiauriai. Malcolmas Grantas praktiškai nežaidė antrojo rungtynio dalyje. Netenkino jo žaidimas? Ta prasme, taip. Turbūt matėt, kad šiandien jam rungtynės nesiklostė pirmoji pusėje. Lassenbergas šiandien buvo geresnis pirmoji pusėje, naudojom jį. Tai čia nėra kažkokių tai problemų su juo. Ta prasme, problema buvo jo žaidimas daugiau. Ne, nieko.